Labas, čia tinklalaidė Kūnas kalba ir antrasis mūsų pašnekesys, o mes esame įkūnytos praktikės Ernesta, Jurga, Ingrida ir aš Ieva. Ir tai, ką mes praktikuojame, yra integruojanti kūno ir judesio terapiją ir dalinamės ir žiniomis, ir savo patirtimis. Labai noriu pasakyti pradžioje, kad šie mūsų pokalbiai yra nesurežisuoti, mes tikrai nežinome, ką pasakys kita mūsų kolegė, mes nerepetuojame, bet tiesiog kalbamės tarpusavyje ir kviečiame tave įsijungti į šį pokalbį, jį pamatyti ir išgirsti ir pajausti, kaip tau tai atliepia. Tai šios dienos temą pasiūliau aš pati ir ta tema yra baimė. Tema iškilo vieną labai konkretų vakarą, konkrečioje situacijoje ir teko tai spręsti. Ir aš būtinai vėliau papasakosiu kaip, bet labai noriu išgirsti savo kolegių patirtis, kaip jos atpažįsta baimę, ar joms svarbu identifikuoti, kokia tai baimė, ką jos daro pačios, kai jie ateina arba kai jie susiduria. Ir galbūt kuri nors pirma norėtų pradėti. Taip, tai gal aš pradėsiu šitą temą. Jo, mano vardas Ernesta, tam kas klauso be vaizdo, tai kad būtų maždaug aiškiau ir tiksliau ir ramiau girdint balsą kažkieno. Dabar šiame gyvenimo etape man nebėra svarbu, kokia tai baimė. Kad aš pagaunu save, jog aš jau projektuoju savo ateitį, tokiais sakiniais kaip, o kas būtų, jeigu būtų, bet tai tada tas ir tas būtų, ir tada tas ir tas būtų, tada geriau nieko nedaryti ir aš suprantu, kad aš jau keliauju į baimės lauką ir kas man padeda susiturėti, dar jeigu lieka ta sekundės dalis susiorientuoti, kad aš jau ten, jau pilnos akys baimės ir kūnas jau stingsta ir sukasi. Jeigu aš dar spėju pagauti tą, aš prisimenu žodį dabartizmas ir klausiu savęs, kur aš esu dabar. Ar iš tikrųjų tie sakiniai, kurie keliauja už nugaros ir iš atminties, yra dabartis, dabartinė mano situacija, ar tai iš tikrųjų pasikartojantis dalykas? Ir dar kitų žingsnių, jeigu man pavyksta iškvėpti ir kažkaip susiturėti, kad dabar kita diena, kiti metai ir aš kvėpuoju ir įlipus į šaltą vandenį nebūtinai turi ištikti plaučių uždegimas. Tai va turbūt labiausiai apibrėžia man, kad baimė yra tai, kas dar neįvyko, bet mano patirtis primena, kad tada buvo blogai, vadinasi, ir dabar tai turi būti, nutikti blogai ir prisiminti, kad dabar kaip yra dabar, ar iš tikrųjų dabar yra taip, kaip aš atsimenu, kad buvo ir jau planuoju, kad tai nutiks. Tai baimė yra tai, kas dar neįvyko. Ir mane kviečia jinai prisiminti apie dabar, kur aš esu, ką aš veikiu ir ką aš galiu dabar padaryti. Ačiū, Ernesta. Kas sekate Ernestą socialiniuose tinkluose, galite pamatyti jos nuotraukas vandenyje, šaltame žiemą. Iš tiesų. Ingrida, Jurga. Aš gal tada pratęsiu. Ir pasidalinsiu turbūt vieną pagrindinių pamokų, kurią išmokau trinėdama baimę, kad baimę aš įkūniju dažniausiai, kai mus ištinka baimė, mes susigūžiam ir atrodo, kad mums yra saugu. Bet iš esmės šitas susigūžimas ir šitas mums saugumas iš tiesų yra nesaugumas. Iš esmės tai yra baimės išraiška. Mes išreiškiame baimę savo kūnu, kai mes susigūžiam. Nors atrodo, kad mums yra saugu. O saugu yra tada, kai aš galiu veikti.
kai mano kūnas yra pasirengęs veikti, kai aš esu atsistojusi, išsitempusi, kai aš turiu erdvės, būtent tada yra saugu. Tai mano pagrindinė pamoka, kur aš išmokau, kad nors čionais man atrodo, kad yra saugu, bet iš esmės čia yra baimės išraiška, kai aš susigūžiu ir visai kaip. O esu saugi tada, kai aš turiu galimybę veikti, kai aš turiu savo vadinamą valią, turbūt lietuviškai, su kuria svarbu susitikti baimės akivaizdai. Tai nepamiršti jos, nepamiršti, kad yra galimybė. Tai va tiek. Aš kažkaip, kai girdžiu jūs, tai girdžiu, kad taip, baimė iš tiesų yra labai apie ateitį. Dažniausiai bijom to, kas dar neįvyko arba kas gali įvykti. Tuo pačiu baimė yra ir apie praeitį. Nes baimė mus paprastai informuoja iš tos vietos, kuri jau yra patirta. Tai baimė atsiranda, nes mes kažką patyrėme arba kiti papasakojo, kad jeigu mes elgsimės tokiu būdu, mes galim patirti pasekmes tam tikras. Ir kaip Ernesta gražiai vardino, dabartizmas yra tiesiog kaip būdas, metodas, kaip mes galim grįžti į save iš tos baimės vietos, kur mes dažnai kažkur galvoj, labai dažnai galvoj ir pilve. Mano atveju iš tikrųjų aš ilgą laiką nesuprasdavau, kad aš bijau. Buvau labai sėkmingai užblokavusi pojūčius ir kai pradėjau su jais susijungti, iš tikrųjų pajausti, ką aš patiriu kūne, kai aš bijau, tada galėjau įsivardinti, kad taip, tai yra baimė. Ir tik tada galėjau rasti būdą, kaip man būti su ta baime. Tai atrodo, kad pirmas žingsnis šioj vietoje yra pradėti atpažinti baimę. Ne tik savo galvoj, mintise, bet ir kūne, kaip kūne ta baimė atsiskleidžia, kaip jinai ten gyvena, kokius pojūčius jį dovanoja arba kokiais apdovanoja, nes jie dažniausiai nėra malonus. Ir kas padeda, tai keli dalykai. Tai bet kurie dalykai, kurie grąžina į pojūčius, kurie yra dabar, čia ir dabar, tam, kad aš grįžčiau iš tos galimybės, kad kažkas nutiks į tai, kas dabar su manimi vyksta, netgi jeigu tai nėra malonu. Ir prisišaukti saugumą, prisiminti, kad aš turiu teisę į saugumą, kad aš turiu teisę saugiai jaustis. Ir kas gali padėti saugiai jaustis, tai kiekvienam individualu. Gali padėti saugiai jaustis atsigulimas ant pilvo ir gulėjimas veidų žemyn, kai mes nesam visi atsivėrę pasauliui, bet iš tikrųjų patiriam tą saugumą. Galim jaustis saugiau, kai leidžiam savo pilniau kvėpuoti. Bet ne visiems taip yra. Galim jaustis saugiau, kai, kaip Ingrida minėjo, atsistojam ir išsitiesiam visų kūnų ir leidžiam savo valiai pasireikšti, veikimui įvykti. Galim jaustis saugiai galbūt, kai ir susispaudžiam, nes jeigu pagalvosim apie tai, kad situacijos yra įvairios ir kartais situacijos, kurių mes bijom, yra iš tiesų daug didesnės už mus. Tai jeigu griūna lubos, nes yra žemės drebėjimas, tai yra tikrai saugu susitraukti į kamuoliuką ir palysti po stalu. Bet yra momentas, kada tai nebėra saugu, kada yra saugiau atsistoti ir veikti. Ir dar tokiu pratimu norėjau pasidalinti iš Piterio Levino, traumų gydymo eksperto ir somatic experiencing, somatinio patyrimo autorius. Tai tiesiog galim ir visos dabar pabandyti, esu tikra, kad kolegės jau ne pirmą kartą daro šitą, bet gal ir klausytojai, žiūrovai mūsų norėtų pabandyti, tai tiesiog įtempti visus kūno raumenis, kiek tik galim. Kiek tik, net iki drebėjimo. Ir veidą, ir tarpvietę, ir kojų raumenis.
Ir kai jau jaučiam, kad jau daugiau nebegalim, pasiekiam savo ribą, juos atleidžiam. Ir tada stebim pojūčius. Stebim pojūčius, kas vyksta kūne, kas vyksta kvėpavime, kaip širdis jaučiasi. Ir tada paimam savo dešinę ranką ir ją dedam po pažastim, po kairiąją pažastim ir apsikabinam savo kūną su savo dešinę ranką, ten kur širdis, ir su savo kairę ranką apkabinam save. Ir jaučiam, kaip mūsų dešinė ranka mus laiko ir kairė ranka yra apkabinusi. Ir leidžiam savo kvėpti, iškvėpti. Pastebim, kokie pojūčiai aplanko. Galim tai daryti sėdėdami, galim tai daryti gulėdami prieš miegą, jeigu kažką ištinka nerimas, prieš užmingant, sunku užmigti. Tiesiog patiriam, kad mes irgi galim save laikyti ir tą baimės akimirką. Įsitempimas ir atsipalaidavimas. Pastebėti, kaip veikia mus šitos dvi skirtingos kokybės. Tai tiek. Ačiū, Jurga. Toks nuostabus pratimas. Tikiuosi žmonėm bus naudingas. O mano ta patirtis, kurią žadėjau pasidalinti, tai įvyko visai nesenai, prieš didžiąsias žiemos šventes, prieš Kalėdas. Buvau tuo metu Nidoje ir jau aiškiai suvokiau, kad per šventes, kaip ir dauguma Lietuvoje ir visame pasaulyje, nebegalėsiu aplankyti savo šeimos. Nebegalima. Aišku, kilo iš karto daugybė emocijų, pasipriešinimas, pyktis, daug minčių visokių. Ir aš nusprendžiau pasižiūrėti, kas už to susierzinimo ir kas už to pykčio. Kas ten giliau, iš kur jie kyla. Sekiau tokią tarsi grandinėlę atgal ir prisikasiau, kad man tie jausmai kyla, nes aš tuomet jaučiuosi atskirta, jaučiuosi viena. Ir kai aš jaučiuosi viena, tai reiškia, kad yra sunku išgyventi. Vienam, be sociumo, gresia mirtis. Ir čia susidūriau su mirties baime. Reiškia, iš tų paviršinių emocijų, kurios kilo bematant momentų, prisikasiau iki mirties baimės. Nenoriu pasilikti su ja. Su neigiamom emocijom mes dažniausiai nenorim, ne? Pasilikti. Nusprendžiau imtis veiksmo. Veiksmo kaip tokio atsako. Pagalvojau, kokį aš galiu dabar daryti veiksmą. Man paprasčiausias tuo metu buvo veiksmas išeiti pasivaikščioti, tiesiog judėti, eiti. Buvo vėlus vakaras. Ir aš galvoju taip, kad aš turiu dar vieną baimę, tai yra tamsos baimė. Nu tai ką, einu ten, kur tamsiausia, į mišką. Einu, vėlai vakare, į mišką ir bijau, jaučiu tą baimę visam kūne. Tiesa, labai aiškiai suvokiau, kad esu viena ir nenoriu įpulti labai giliai, todėl pasiėmiau šunį kaip realybės inkarą. Šunim aš privalėsiu pasirūpinti, vadinasi, realiai aš turėsiu išlikti šioje realybėje, šioje materijoje. Ir tuo pačiu, eidama į mišką, jau jaučiu kylančius visus tos pojūčius, mes galim juos skirtingai jausti kūne. Man tai baimė iš karto kerta per kojas, drebuliukas kojose, širpuliukai, per stuburą, pilve, spaudžia galvą, norisi gūžtis, kaip jau Ingrida ir minėjo, ir kitos merginos. Ir taip aš gerokai pasivaikščiau, kol sustojau toje visoje
būsenoje ir tada leidau tiesiog savo stebėti. Tiesiog stebėti, kaip tie pojūčiai, jie šnekasi su visų, vienas su kitu kūne. Kaip jie tarpusavyje dera ir kas vyksta, kai kreipiu dėmesį į juos. Tai paprastas, elementarus dalykas - kreipti dėmesį, matyti, leisti tam vykti, neslopinti, nespausti, negniaužti dar papildomai. Ir pamažu viskas išsisklaidė ir atėjo labai tyras, labai gražus, labai net naivus džiaugsmas, jaučiant, kad šį momentą viskas yra gerai. Šį momentą aš stoviu ant savo kojų, jeigu atsimerkiu, aš matau nuostabius vaizdus, aš kvėpuoju nenusakomo šviežumo orą ir aš tai jaučiu, kaip mano plaučiai krūtinė kilnojasi. Aš jaučiu tą gyvybę, kuri yra kūne. Ir tai mažai, ką turi bendro su ta mirties baime. Tai taip labai trumpai. Aišku, tas procesas šiek tiek užtruko, tas visas pasivaikščiojimas tamsoje. Ir kas įvyko po to, aš visai netyčia, jau grįžus namo, gyvenu kaime, šalia miškai, vis išeinu pasivaikščiant, jau kai temsta. Ir ką, spėkit, nebėra jokios tamsos baimės, bent jau šią akimirką. Vadinasi, kažkas pradirbta. Kažkas pradirbta tiesiog išjaučiant. Ir dar vieną labai noriu gražų pavyzdį tokį pasakyti. Tiesiog galit susirasti YouTube ar kitame socialinėme tinkle. Žinoma, lektoriaus Tony Robinsono yra gražus video, kaip jis pasikviečia žmogų ant scenos ir demonstruoja šokį su baime. Nes dažniausiai mes baimiai, mes nenorim tų jausmų. O jisai paėmė tą žmogų, sako, kad aš esu tavo baime. Ir pašokam. Ir kaip viskas išsirutulioja į visai kitokią kokybę. Tai va, tiek apie baimę. Linkiu žvelgti kitaip, paieškoti kitokių žvelgimo būdų. Gal dar kolegės norės ką palinkėti. Dėkui už pasidalinimus. Manau, kad, jaučiu, kad toks iš mano pusės pasidalinimas užsidarė labai gražiu ratu. Aš turiu labai puikų Jurgos pasiūlytą pratimą ir suprantu, kad aš mylę nueinu mažai žingsniukais ir dulkes šluostydama kas antrą dieną visą laiką turėsiu švarų paviršių, negu mėnesį gyvenu su dulkėtu paviršiumi, o po to nusišluostu ir tai pasidžiaugiu vieną akimirką, o visą kitą laiką tos dulkės uosto, tai ką noriu pasakyti, kad šitą pratimą periodiškai vis susitraukimą ir to išsiskleidimą pakartoti taip vis nebūtinai esant kažkokia baimėje, tiesiog linkiu įrašyti į savo kūną fiziologišką patyrimą, kai būna susitraukti ir išsiskleisti. Ir galbūt šitas įrašas kitą kartą padės užslinkus susitraukimui priminimą, kad aš galiu išsiskleisti. Viskas. Paprasta. Kaip sako man mano džemperė, that's life. Every day can be an amazing day. Nuostabu. Jurga, gal norėtum ką nors pridurti? Manau, kad Ernestos šitas pasidalinimas su džemperiu pati geriausia pabaiga mūsų. Pati geriausia galima pabaiga mūsų susitikimui. Iš tiesų, labai ačiū kolegiam, labai ačiū jums, kas žiūrėjot, kas klausėt. Ir jeigu norite daugiau pamatyti mūsų visokių pasidalymų, meditacijų, praktikų, tai junkitės prie Facebook grupės Kūnas kalba. Taip pat mūsų puslapyje yra ikunitapraktika.lt ir Facebook'e Ikunitos praktikos paskyra. Taip pat ir angliškas puslapis yra, jeigu norėtumėte rekomenduoti angliakalbiam. Taip pat. Gražios dienos, gražaus šokio. Ir
susitraukimo išsiplėtimo. Iki.